Laida remia moteriškų drabužių parduotuvė Gloria. Pirmadienio infostudijoje žiūrėkite. Šiaulių savivaldybės pavaldžių įmonių pelnas 4,3 milijonai eurų. Pociūnėliai iškilmingai paminėjo 220 metų jubiliejų. Už asmens tapatybės dokumentus mokėsime daugiau. Labas vakaras, metas dienos aktualijoms. Jūsų ekranuose naujienų laida Infostudija. Dėkojame, kad esate kartu. 2022 valdymo koordinavimo centro skelbiami apibendrinti savivaldybių valdomų įmonių sąrašo rezultatai rodo, jog iš 7 Šiaulių savivaldybės valdomų įmonių praėjusiais metais pelningai dirbo 5 įmonės ir bendrai uždirbo beveik 3 kartus daugiau grynojo pelno. 515,5 tūkstančių eurų tokia suma pasipildė Šiaulių miesto savivaldybės biudžetas, kurį papildė šiai dienai savivaldybės valdomos įmonės. Miesto valdžios atstovai išties džiaugiasi tokiais rezultatais. Praėjusių metų pelnas dabar turimais duomenimis yra 4,3 milijono eurų. Tai yra daugiau nei 3 kartus daugiau negu praėjusiais metais. Tai išties rezultatas labai neblogas. Praėjusių metų rezultatai rodo, kad savivaldybių valdomų įmonių sektoriuje finansiniai rodikliai yra pagerėję. Pasak valdymo koordinavimo centro vadovo, tai gali nulemti daugybę priežasčių, na, o mūsų miestui didelį įtaką daro diegiamos naujovės derinamos su įmonės valdymo kultūra. Iš tikrųjų, manyčiau, kad labai su naujovėmis kartu ženginti valdymo kultūra, nes iš ties dabar mūsų įmonės valdomos yra daug atviresnės. Yra labai aiškus prioritetai ir kriterijai, kuriuos nustato akcininkai ir kuriuos bando gyveninti būtent valdyba. Taip pat jau daugelį metų įmonių valdybai įsileidžiami ir būtent tuos vadinamosius nepriklausomus stebėtus arba nepriklausomus narius, kurie būtent dar labiau skaidrina būtent visą valdymo procesą ir jį daro daug atviresnių, kas ir lemia turbūt tuos gerus galutinius rezultatus ir būtent klientų pasitenkinimą. Tiesa, ne visos miesto savivaldybei pavaldžios įstaigos galėjo džiaugtis pelningais rezultatais. Vienoms teko patirti ir nuostolių. Geriausiai sekėsi Šiaulių energijai, taip pat busturių ir gatvių apšvietimui. Na, šiek tiek prasčiau sekėsi būtent Šiaulių vandenims, nes reikia nepamiršti, jog praėję metai iš tikrųjų buvo na tokia energetinių išteklių pasiutpolkė. Ir jį paveikė skirtingų sektorius visiškai skirtingai, nes tarkime, būtent energijos išteklių tiekėjai galėjo savo įkainius keisti daug dažniau negu vandentiekos būtent tiekėjai. Ir tai labai stipriai atsiliepia būtent galutiniam pelnui. Šiaulių vandenis tik ir patvirtina būtent visos Lietuvos galiojančią taisyklę, nes visoje Lietuvoje bendras nuostolis būtent vandens tiekėjui buvo 32 milijonai ir dėja, bet Šiaulių vandenims taip pat nepavyko būtent išvengti tų tendencijų. Tiesa, yra ir gerų prošvaisčių, nes būtent dabar Valstybės energetikos reguliavimo taryba nusprendė, jog vandens tiekėjai galės dažniau keisti savo įkainius ir būtent pristaikyti prie energijos tiekimo ir tų svarbiausių faktorių, kurie daro įtaką kainoms. Už praėjusių metų rezultatus, dividendus ir pelno įmokas į Šiaulių miesto biudžetą paskyrė 3 įmonės – akcinė bendrovė Šiaulių energija, uždaroja akcinė bendrovė Šiaulių gatvių apšvietimas ir uždaroja akcinė bendrovė Busturas. Didžioji pelno dalis visgi grįžta ir į pačių įmonių atsinaujinimą paslaugų kokybės augimą. Tai beigios abejonės, pačios įmonės priema didžiąją dalį sprendimų dėl būtent savo plėtros. Tai vat puikiai turbūt visi miestiečiai atsimena ir praėjusią savaitę įvykusi pirkimą 10 autobusų naujų. Lygiai taip pat turbūt didelė gyventojų dalis važiuodama pro miestą automobiliais ar eidama pėsčiomis mato, jog Šiaulių gatvių apšvietimas labai intensyviai keičia miesto apšvietimą, vyksta įvairūs remontai, taip pat Šiaulių energija turi galybę iniciatyvų žaliojo kurso, tad jie priima tuos sprendimus ir būtent didžioji dalis pelno, didžioji dalis pajamų būtent jį grįžta į investicijas į būtent tobulinimą tų įstaigų. Kita dalis grįžta dividendais į Šiaulių miesto savivaldybės biudžetą. Na, o biudžetas yra tas bendrasis katilas, iš kurio pinigai jau eina visomis kryptimis. Tai gali būti ir iš švietimo kokybės gerinimui, sporto infrastruktūros gerinimui, galbūt kelių tvarkymui. Tai išties tiesiog būtent tas pelningumas grįžta tiesioginė nauda visiems miesto gyventojams. Šiaulių savivaldybės kontroliuojamas valdomų įmonių turtas siekia 215,1 milijono eurų ir tai sudaro 6% bendro visos Lietuvos savivaldybių įmonių valdomo turto.
Pociūnėlių miestelis su griausmu paminėjo dvi svarbias šventes – 5 metus gyvuojantį Lietuvių ir Lenkų festivalį Draugystė bei 220 metų miestelio jubiliejų. Šią gražią progą į Pociūnėlių parką sugužėjo šimtai vietinių gyventojų bei svečių iš kitų Lietuvos miestų ir miestelių. Sulaukta ir didžiulio būrio kolektyvų iš Latvijos, Estijos ir Lenkijos. Liepos 29-ąją Pociūnėliai su trenksmu paminėjo ne du svarbius įvykius. Jau 5 metus gyvuojantį Lietuvių ir Lenkų festivalį Draugystė bei 220 metų miestelio jubiliejų. Tadienį čia esantį parką plūdo ne tik vietiniai gyventojai, bet ir svečiai iš kitų Lietuvos miestų ir miestelių. Sulaukta ir didžiulio būrio kolektyvų iš kaimyninių šalių. Sulaukėm nuo 2 valandos, tai 18 kolektyvų iš Lenkijos Respublikos, prie to paties yra kolektyvų iš Vilniaus, Latvijos, yra vienas iš Estijos. Iš visą šiandien dalyvauja 806 Lenkų tautybės atstovai šventėje, kurie iki 6 pristatė mūsų miesteliui savo dainas, šokius. O nuo 6 valandos jau skyrėme grinai Pociūnėlių miestelio gimtadienį pažymėti. Būtent minėti Lenkijos atstovai vieni dažniausių visų Pociūnėlių švenčių lankytojų, mat su šio šalies gyventojais jau nuo seno užgimusi graži draugystė. Prasidėjo nuo to, kad yra Lenkų autoriaus parašyta knyga ir kaip tik Pociūnėliai juose minimi. Ir nuo to prasidėjo, kad atvažiuodavo Lenkai, čia kapuose yra daug Lenkų palaidota ir va taip užsimesgė ta tokia draugystė su Lenkais. Taip pat ir neleidžiat užmiršti tų šaknų ir sukviečiat žmonės, Lenkus, kolektyvus, kad laikas nuo laiko prisiminti? Taip, jie atvyksta pas mūsų savo dainomis, tuo pačiu ne tik šiandien. Jie mums atsiunčia kolektyvos ir su Gniešau buvom, turėjom lapkričio mėnesį. Visus metus sulaukėme apie 6 papildomus kolektyvus, tuo pačiu iš mūsų bendruomenės vyksta į Lenkiją susipažinti su jų tautybė, savo, jų kultūra, ką jie turi bendro su mumis. Tai mes tuom didžiuojamės, kad jie truputėlį jau moka lietuviškai taip pat šnekėtis, kaip ir mes jau mokomės truputėlį lenkiškai. Graži draugystė miestelio bendruomenės jie ir su aplinkiniu rajonu bei miestų gyventojais. Štai šventės metu akį traukė išskirtinį iš Jonavos atvykusios tapytojos Birutės darbai. Aš visiškai esu be mokslė šitoj srity, esu inžinierė chemikė. Ir kai atsirado proga, kai jau vaikai išėjo iš namų, aš pakeičiau darbą į lengvesnį, atėjo laikas, kai tiesiog turėjau progą pasimokyti pas įvairius mokytojus, bet ne mokyklose, tiesiog privačiai. Ir tai yra man terapija. Stiprus tarpusavio ryšys nuo seno rusena ir tarp pačios Pociūnėlių bendruomenės. Čia nei vienas nelieka nuo šaly, užmirštas ar neišgirstas. Galbūt todėl šiandien Pociūnėlių gyventojai yra it vienas kumštis. Labai iniciatyvų žmonės, tiek seniūnėje, tiek pati bendruomenė, užsima tokiais versliukais kaip arbatų, reiškia, gamyba, tam tikrų vaisių ir uogų džiuvinimų, turi labai nuostabų traktierių. Daro į edukacinės programas traktierius, tai kažkada buvo turbūt, jeigu kas nežino, tai buvo arklių keitimo punktas su nakvinė, su tam tikrom maitinimo paslaugom ir Pociūnėlių bendruomenė šitą traktierių atgaivino ir vyksta ten įvairūs renginiai. Įvairiausių tradicijų bei bendrų pomėgių Pociūnėlių bendruomenė turi ir kur kas daugiau. Geriausias to įrodymas, kad smet šventėje dalyvaujantis Pociūnėlių medžiotojų būrelio atstovai, kurie visus susirinkusiuosius vaišina savo išskirtiniu gurmanišku patiekalu. Kas čia sriuba? Žvėrienos sriuba, medžiotojai parašyti? Žvėrienos sriuba. Šiandien visą dieną ruošiamės jai ankstaus rytą. Na ir kiek žmonių tikitės pamaitinti iš tokio didelio puodo? Iš vieno puodo apie 300. Kelinta jau šventė iš eilės, kaip dalyvauja? Gedutis, kelinta trečia? Treti metai, kaip jau dalyvaujam šitoje akcijoje. Ir jau ta sriuba jau turi pasisekimą, ar ne? Kaip matot?
Šventiniai renginiai Pociūnėliuose vyko ir dar gerokai prieš finalinį renginį. Prieš paskutinį Liepos sekmadienį šventė buvo organizuojama kultūros namuose, kur dalyvavo folkloro kolektyvai. Kitomis dienomis Pociūnėlių gyventojai pasinėrė į aktyvias veiklas, dalyvavo dviračių bei ėjimo su šiaurietiškomis lazdomis žygiuose, o kur dar simbolinis 220 metrų ėjimas miestelio stadione. Tad jubiliejinis gimtadienis Pociūnėlių gyventojų širdise ko gero išliks visam gyvenimui. Vyriausybei patvirtinus atnaujintus 240 rinkliavų už valstybės institucijų paslaugas, čia atsiranda ir padidinti įkainiai už migracijos paslaugas, įskaitant ir asmens dokumentų išdavimą ar keitimą, praneša Vidaus reikalų ministerija. Pasiteiravome ir miesto gyventojų nuomonės apie šiuos pokyčius. Kainų kilimas neaplenkė ir valstybinių paslaugų. Lietuvos Respublikos paso asmens tapatybės kortelės užsieniečiams išduodamų leidimų gyventi ir kitų dokumentų išdavimas ir keitimas, prašymų dėl Lietuvos Respublikos pilietybės nagrinėjimas, visų šių paslaugų įkainiai didėja. Apie tokius pokyčius pasiteiravome ir Šiaulių miesto gyventojų nuomonės, tiesa, jų vieningai kainų kilimas nebestebina. Šiaip, kada kas nors brangsta, visada yra negerai, bet kur dabar kas nors nebrangsta, ateini pas babutę į turgų ir uogos sako, ale viskas brangsta, tai turint galvoj, kad uogas suvalgai per vieną dieną, o asmens tapatybės kortelė tai yra ilgesniam laikui, tai gal čia nėra tokia baisi ta suma jau. Nu, kai kainos kyla, tai vis niekada gerai nebūna, bet kai viskas gyvenimas brangsta, tai ką darysi? Rinkliava už asmens tapatybės kortelės išdavimą ar keitimą įprasta tvarka pakelta nuo 8,6 iki 10 eurų. Šio dokumento gamybos per 5 darbo dienas paslaugos įkainis padidintas nuo 19,6 euro iki 60 eurų per vieną darbo dieną, nuo 31,6 euro iki 100 eurų. Gyventojų nuomonė kaino šiai paslaugai yra gerokai per didelės. Labai daug. Aš kažkada jėmiau gal prieš 5 metus skubos tvarka, tai biški mažiau, virš 100 kainavo. Nu, biški daug gal. Turėtų būti suteikiama nemokamai tokie dalykai. Gal valstybė ir geras, bet žmonėm manau, kad ne. Nes iš tikrųjų, nu, tai nėra dabar jau toks labai lengvas gyvenimas. Iš tikrųjų, tai per brangu. Aš prieš 3 mėnesius keičiausi. Tai jau mokėjau virš 30, jau man kaip pensininkai, tai iš tikrųjų jau irgi skaitosi, kad daug, o dabar tikrai. Nu, kažkaip tai vis tiek tas viskas kainuoja. Nu, aš kažkaip, aišku, turėtų būti kažkoks tai mokestis, bet jis mažesnis turėtų būti. Visgi gyventojai yra linkę dokumentų galiojimo terminus sekti ir reguliariai juos atsinaujinti, kad būtų išvengiama dar didesnių papildomų išlaidų. Nes turėtų iš anksto galvoti apie dokumentus, ne paskutinę minutę. Kažkaip tai, kada paskutinę minutę nori pigiai, taip nebūna. Nu, galbūt ir sistema per daug perkrauta tada. Visada planuoju, žiūriu, kad nepasibaigtų. Žinokit, kažkaip visada pasižiūriu, turiu ir pasą, ir kortelę, jeigu ten kažkur reikia važiuoti toliau. Nu, stengiuosi pasižiūrėti jau tos dokumentus laiku susitvarkyti. Atkreiptinas dėmesys, kad asmenys, kurie iki šiol turėjo teisę mokėti sumažintą rinkliavą arba buvo atleidžiami nuo rinkliavos už asmens tapatybės kortelės ir paso išdavimą ar keitimą, ir toliau galės naudoti šiomis lengvatomis. Šiandien studijoje turime ir viešnę, kurią kalbina mano kolegė Julita. Kviečiu pasiklausyti jų pokalbio apie vis dar vieną skaudžiausių mūsų šalies aktualijų – prekybą žmonėmis. Šiandien pas mus svečiuojasi Salomėja Jasudienė, moterų veiklos inovacijų centro vadovė. Labas vakaras. Labas vakaras. Lietuva, kaip ir daugelis Europos šalių, į savo nacionalinę teisę yra integravusios, perkelusios ir Europos Sąjungos direktyvą prieš prekybos žmonėmis ir pagalbos būtent nukentėjusiems apsaugą. Remiantis Europos Sąjungos direktyva, jei žmogus siekiant jį išnaudoti patyrė prievartą, tai yra fizinį ar psichologinį smurtą, jis jau yra laikomas prekybos žmonėmis auka.
Sakykite, kiek apskritai aktuali ta tema Lietuvos mastu ir kokios būna pačios formos prekybos žmonėmis? Visų pirma, tai yra seksualinis išnaudojimas. Moterų išnaudojimas surogatiniai motinystei. Yra fiktyvios santokos organizuojamos. Vaikų išnaudojimas nusikaltimų vykdymui ir elgetavimui. Vaikų pornografija, prekyba organais, vergiškas darbas ir kitos nusikalstamos veikos. Visos išvardintos išnaudojimo formos yra glaudžiai susijusios ir su kitomis nusikalstamomis veikomis, kaip pavyzdžiui kontrabanda, žmonių pervežimas, nelegalus be abejo, sukčiavimas ir taip toliau. Vienas sunkiausių ir brutaliausių nusikaltimų žmogaus laisvei ir teisiai yra prekyba vaikais. Kaip žinia, tokiu atveju visame pasaulyje, tame tarpe ir Lietuvoje yra tikrai daug. Prekybos žmonėmis tema reikia kalbėti ir būtina kalbėti, nes šių nusikalstamų veikų Lietuvoje nemažėja, priešingai jų yra ganėtinai daug. Emocinė, psichologinė būsena, ką išgyvena, patiria prekybos žmonėmis aukos, ypatingai vaikai, tai giluminė, psichologinė ir fizinė trauma, kurią išsigydyti yra reikalinga ilga terapija, todėl tylėti negalima. O sakykite, jeigu žmogus jau pakliuvo į tą prekybos žmonėmis tinklą, kur kreiptis pagalbos, ką daryti? Jei prekybos žmonėmis išnaudojimas yra užsienyje, be abejo, jam reikia kreiptis į tą šalį, kurioje jis gyvena, to šalies policija arba Lietuvos atstovybė toje šalyje. Jei visa tai vyksta Lietuvoje, galima tiesiogiai kreiptis į policiją 112 telefonu. Darbo inspekcija, jeigu veiksmas yra susijęs būtent su darbo santykiais ir žinoma, kaip minėjau, į organizacijas, kurios teikia nemokamą kompleksinę pagalbą būtent nukentėjusiem asmenim. Visą parą veikianti linija yra Lietuvoje ir numeris būtų 8 800 9 119. Vaikų linija 8 800 108 00. Jei asmo, kuriam reikalinga pagalba, gyvena ir įvykis yra būtent Šiaulių regione, gali kreiptis tiesiogiai į mūsų organizaciją, tai yra Moterų veiklos inovacijų centrą ir kompleksinė pagalba bus suteikta. Mūsų telefono numeris 8652-24232. Kreiptis reikia darbo dienomis nuo 8 iki 20. Kokią pagalbą teikia nevyriausybinės organizacijos? Nevyriausybinės organizacijos teikia nemokamą, konfidencialią kompleksinę pagalbą. Visų pirma, tai yra teisinė ir psichologinė konsultacija. Pagalba šita gali būti testinė. Taip pat pagalba ir tarpininkavimas su policija, kitomis valstybinėmis institucijomis. Ir gali būti parama maistu, rūbais, apgyvendinimu. Pagalbą teikiame regioniniu, nacionaliniu lygmeniu, taip pat nacionalinė asociacija prieš prekybą žmonėmis glaudžiai bendradarbiauja su užsienio analogiškom organizacijom, lietuviais gyvenančiais būtent užsienyje. O tos pagalbos panašu išties yra, reikia tik kreiptis ir kitiems nelikti abejingiems. Tad ačiū labai už pokalbį ir tikėkime, kad tokių atvejų mūsų šalyje bus kur kas mažiau. Na, o dabar metas orų prognozijai artimiausiai parai. Atsisveikinu su jumis ir linkiu gražaus likusio pirmadienio vakaro.
Antradienio orai išliks panašus. Artimiausia naktis iš pirmadienio į antradienį bus debesuota su pragiedruliais, beveik visoje apskrityje kritulių nenumatoma. Tik naujojoje Akmenėje numatomas nedidelis lietus. Nakties metu oro temperatūra 14-16 laipsnių šilumos. Pietų krypties vėjo greitis bus nuo 1 iki 6 metrų per sekundę. Antradienio rytas bus saulėtas, dienojus ims debesuotis, visoje apskrityje numatomas lietus. Termometrų stulpeliai rodys nuo 17 iki 22 laipsnių šilumos. Pietų krypties vėjas sustiprės ir jo greitis sieks iki 11 metrų per sekundę.